Ūkininkų įvertinta žemės dirbimo ir sėjos technika Pöttinger. Horš sėjamosios ir sunkiausiams darbo sąlygoms pritaikyti modeliai. BioEnergy LT mikrobiologiniai produktai – protingas sprendimas jūsų ūkiui. Farmet – pažangi žemės dirbimo ir sėjos technika. Valtra – tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Ekologinių ūkių šeimininkai jaučiasi patekę į akligatvį. Metai baigėsi, reikia mokėti tiekėjams, o išmokų avansai daugelio iš jų dar nepasiekia. Pašarų gamybos, daržovių prekinio paruošimo – tai linijos, kurių reikia specializuotiems ūkiams ir verslui, sako bendrovės Valučiai atstovai. Pasižiūrėkime laidą. Sunkus metai ūkininkams tęsiasi. Jei vasara užklupo sausra laukuose, tai metų pabaigoje tokia situacija ekologiškai ūkininkaujančiųjų piniginėse. Mat, iki gruodžio vidurio tik vienam kitam ekologiniam ūkiui buvo pradėtos skaičiuoti ir mokėti avansinės išmokos. Kai ankstesniais metais tokiu laiku ūkininkai jau galėdavo atsiskaityti su tiekėjais ir planuoti metų pradžios pirkimus. Lietuvos ekologinių ūkių asociacija kreipėsi į atsakingas institucijas, tačiau situacija nesikeitė. Anksčiau būdavo tokių situacijų, bet ne taip masiškai. Šiemet vyksta masiškai, ta prasme, ekologai avansinių išmokų negauna, nėra net pradėta skaičiuoti. Tik tai dažniausiai rašoma, kad tiesioginės išmokų avansai planuojami skaičiuoti. Kažkaip taip atsitiko, kad ekologiniai ūkiai ne tik kad ekologinių avansų negauna, bet ir tiesioginių išmokų. Galėjo vis dėlto pradėti administruoti ženkliai anksčiau, nes ūkininkai turėjo sertifikatus. Agentūra matė pateiktus ūkininkų sertifikatus, pagal kuriuos galėjo tęsti išmokėjimo procesą, o tas nebuvo daroma. Šie metai yra pereinamieji metai iš senojo periodo į naują periodą. Tai mes tikrai nesitikėjome, kad bus tiek klaidų paraiškose. Šiandien ir buvo ir kaimo reikalų komitete šitas klausimas svarstomas. Tai jeigu taip trumpai, mes per praeitam periode turėjom vieną ekologinę priemonę. Ir pareiškėjas ateidavo ir deklaruodavo perėjimas arba ekologinis laukas. O šiais metais turim keturias. Testiniai įsipareigojimai, ekologinė sistema perėjimas ir vaisiai, ruogos ir daržovės ir strateginio plano ekologinė. Ir žmonės deklaruodami, jie gal pasimetė, gal laiko per mažai buvo ir pridarė labai daug klaidų. Tai mes dabar siunčiam jiem pranešimus, taisom visas paraiškas, iš naujo perbraižom laukus ir sudėliojom tas lentynėlės į keturias priemonės, kad galėtumėm išmokėti išmoką. Šiai dienai yra prioritetas skirtas būtent šitom paraiškom tam, kad kas nepavyko mums per spalio mėnesį, per lapkričio mėnesį, kad pasiektų, tai mūsų tikslas, kad gruodį jie kiek galima daugiau gautų šitas ekologinės išmokas, nes jau kitos išmokos, tiek avansinės, tiek galutinės, manau, juos yra pasiekę. Praėjus savaitė po šio interviu, gruodžio 8 dieną vykusioje ekologinių ūkių asociacijos konferencijoje kalbinti ūkininkai dar nebuvo gavę ne vieno euro išmokų. Ar jūsų ūkiai jau pasiekė ekologinių išmokų avansai ar kiti paramos pinigai už ekologinį ūkininkavimą? Ne, nepasiekė ir labai nekantriai jų laukiam. Kada buvo patikra atlikta? Patikra, net aš specialiai skambinausi į Ekoagros, kad atvyktų kuo anksčiau mane patikrinti, kad visi dokumentai sklandžiai praeitų ir panašiai. Vasaros pradžioje, net, man atrodo, jo vasaros pradžioje atvyko, patikrino, įvertino, visi dokumentai atitinka, aš net pats sekiau visus dokumentus individualiai, skambinausi ministerijas, NMA, ar viskas tvarkoj, taip yra patikinta, viskas tvarkoj. Aš suprantu, kad kartais mokėjimai būna dėl to, kad netitinka paraiškos kriterijų, tačiau šito nebuvo.
galas metų, kaip tu turėtų atsiskaityti taip pat ir su bankais, nes turime įsipareigojimų, yra darbuotojai, yra kiti įsipareigojimai, šeimai, yra pagalais gyvuliai, kuriuos turi šerti, nes šį pavasaris buvo žiaurus, mūsų kankino sausra, kur reikia papildomą pašarą nusipirkti. Ir dabar toks apgalė metų, toksai pinigų vakumas, kur negaunam iš valstybės pinigų, kurie yra pažadėjus ir įsipareigojus sumokėti iki tam tikro laiko. Nes aš galvoju, kad aš esu toks vienas, bet mes čia susirinkom ir čia yra daugybė tų ūkininkų, su kuriais yra nesiskaityta. Visada buvo numatyta, kad išmokas yra išmokamos iki einamųjų metų gruodžio 29 dienos ir šiemet lygiai taip pat, nes viską esam nusimatę, kad iki šių metų pabaigos būtų išmokėtos išmokos, kurios yra esminiai ūkio pinigai, nes jie yra dengiami tiek visi bankiniai įsipareigojimai, tiek įsipareigojimai tiekėjams visiems, tiek kai kurie iš ūkio vykdo europinius projektus, kurie irgi yra būtini dėl išmokų pinigų. Ir tai sukels labai daug problemų tam pačiam ūkiui, todėl kad ūkis turės mokėti delspinigius, turės mokėti baudas už neatsiskaitytas prekes, pirktas iš tiekėjų. O kada vyko patikra jūsų ūkyje? Rugsėjo pradžioje buvo atvykus Ekoagros, o pats priduotas deklaravimas yra gegužės 20 dieną. Išmokos sudaro kažkur apie 40-50% ūkio pajamų. Tai šitoje vietoje jos tikrai yra esminis dalykas. Mano ūkis asmeniškai stato ekologinius paukštynus, kuriuose bus auginamas ekologinis vištos dedeklis. Tai lygiai taip pat ūkija yra numatyti pinigai, kad iš šitų pinigų bus perkamos vištos. Vištų užsakymas turi būti vykdomas apie 4-5 mėnesius prieš. Tai jeigu išmokos yra nukeliamos, kaip pavyzdys, šiuo atveju 4-5 mėnesiai į priekį, tai ūkis realiai praranda vienus metus gamybą. Situacija ir mano ūkyje, ir visose ūkiuose visur yra vienoda. Tai yra kaip pridaryta veikla, ne su visom taisyklėm. Tai faktas tame, kad nacionalinė mokėjimo agentūra nespėja sudėliot, nes jų perskaičiavimo principus kardinaliai pakeitė šiais metais. Tai reikia suprasti turbūt ir nacionalinę mokėjimo agentūrą, kad šiai dienai patikrinti ekologinių ūkio dėl išmokų teisėtumo reikia peržiūrėti 6 atskiras eilutes. Tai turbūt esminis šito principo, esminis dalykas turbūt yra mūsų priimtos naujos nacionalinės 23 metų ekologinių ūkininkavimo taisyklės, kur pasipylė tie ekologiniai ūkininkavimai. Per amšius, per pirmą, per antrą ir dar ten pilnos eilutės. Tai dėl to ir turim tą, kad įkaitai nacionalinė skaičiuoja labai ilgai žmonės. Vienetai tai tie patys liko, tik darbo 6 kartus padidėjo ir ekologiškai ūkininkaujantys, kurie sėdim, buvom įpratę, kad gaunam tuo momentu, kad suskaičiuoja greitai ir tikėjomės ir planavom, kad ta parama ateis pas mus, o šiai dienai yra kaip yra. Ekoagros teigia, kad atlikusi kasmetinės ekologinių ūkių patikras, dokumentus išmokų skaičiavimui pateikė ilgai netrukus. Visą sertifikavimo procesą mes vykdome Žemės ūkio ministerijos valdomoje informacinėje sistemoje Žumpris, kuri realiu laiku perdoda visus sertifikavimo duomenis nacionaliniai mokėjimo agentūrai. Tai mes galėtume pasakyti tai, kad tie duomenis pasiekia nacionalinį mokėjimo agentūrą, sertifikavimo duomenys greičiau negu patį ūkininką, nes jie nueina realiu laiku, o ūkininkui mes dar formuojam paketą, formuojam išrašą, kad jisai galėtų gauti kartu su sąskaita reikiamus dokumentus. Pasak Ekoagros vadovės, patikros būtų galima pradėti nuo balandžio mėnesio, tačiau ūkininkai delsė deklaruoti pasėlius iki paskutinės dienos. Todėl intensyvus darbas prasideda tik Liepos pradžioje. Tikrai atsakingai noriu pasakyti, kad Ekoagros nevėluoja. Su sertifikavimu mes spėjam iki metų pabaigos ir mes tas patikras turime teisę vykdyti ištisus metus. Konferencijoje dalyvavusi viešnia iš Lenkijos ekologiško maisto rūmų sakė, kad jų ūkininkams tokios problemos nekyla. Advance payment, yes, they do, they receive. And it depends. Avansiniai mokėjimai jau atlikti, ūkininkai gavo pinigus. Žinoma, priklausomai nuo to, ar nekilo problemų sertifikuojant ekologinį ūkį. Sertifikavimas buvo baigtas spalio 15 dieną. Jei duomenys atitiko reikalavimus, ūkininkai iškart gavo išmokas. If the data is submitted to the payment agency, then the farmers may receive advance payments.
Pasak Uršulos Soltysiak, Lenkijoje numatyta ateinančiam laikotarpyje 30% didinti ekologinio ūkininkavimo finansavimo krepšelį. Jūs šiuo metu dirbate Latvijoje ir atliekate ekologinių ūkių sertifikavimo funkciją, ar ne, jūsų įstaiga. Kaip šitas procesas vyksta Latvijoje? Kiek žinau, tai jūsų institucija yra ne vienintelė tokia institucija. Taip, sertifikavimo procesas vyksta taip pat kaip ir Lietuvoje, pagal reglamentą, pagal vietinės taisyklės, bet kuom skiriasi, tai kad yra Latvijoje konkurencinė aplinka. Šiai dienai yra dvi sertifikavimo įstaigos ir ne naujų metų įsikurs, atsidaro nauja trečia įstaiga. Taip tai, kad būsim Latvijai trysia. Ir ką duoda ta konkurencija ūkininkams? Ūkininkui turbūt duoda, kad pasirinkimas kokybės atžvilgių, nes kainos yra pas visus vienodos sertifikavimo. Ir nuo sausio pirmos bus nustatyta ministerijos kainininkas, kur turėsim vadovautis vienų kainininkų. Kaimininės šalis turi po kelias sertifikavimo įstaigas, netgi ir po 14 kai kur, o Lietuvoje dirba viena vienintelė ir ūkininkai kol kas neturi teisės kreiptis į kaimininių šalių sertifikuojančias įstaigas, kad suteiktų tą paslaugą. Kodėl taip yra? Šiaip turbūt svarbiausia yra, kad sertifikavimo įstaiga turi būti akredituota ir turi būti patikima. Tai mes kaip tik šią savaitę vykome į Daniją, kuri teritorija yra panaši, gyventojų 5 milijonai, ir jie turi irgi vienintelę sertifikavimo įstaigą, jokių problemų tame nėra. Tiesiog, jeigu lyginant su Lenkija, kai sako, kad ten 12, galbūt 13, tai reikia suprasti, kad Lenkijoje yra 16 vaivadijų, Lenkija yra žymiai didesnė, ir 16 ministerijų. Tai kažkuria prasme Lenkijoje sertifikavimo įstaigų yra mažiau. Bet Latvija, jeigu lyginsime su Lietuva, tai skaičiai mažesni negu pas mus būtų, o ten veikia nuo naujų metų veiks net 3 sertifikavimai. Aš nežinau, kokia padėtis Latvijoje. Mes Lietuvoje dabar gali Žemės ūkio rūmai jau kaip trečia sertifikuoti nacionalinės kokybės produktus. Tai ten kaip ir, na, toks yra sutarimas, kad gali ir bet kas sertifikuoti. Iš Ekoagros galbūt net ir išeista funkcija, bet tiesiog ministerijoje nebuvo tokių kalbų ir nematome poreikio, kad reikėtų antros. Dėl mažėjančios paramos ekologiniam ūkininkavimui, ūkininkai traukiasi iš programos. Vien šiemet ekologinių ūkių atsisakė beveik 30% ūkių, dirbančių 3-500 hektarų. Jeigu mūsų valdžiai nereikia aplinkosaugos, kaip sakyt, tvarių produktų, ekologiškesnės gamtos, kraštovaizdžio geresnio, kur ganosi gyvuliukai, nėra visus metus ištisai pririšti tvartose, o jie turi galimybę išeiti, atsigert, pasislėpti pavėsyje, pakapstyti. Tai ko mes norim? Ar norim labiau teršti, ar norim aplinkosaugos? Iki 2027 metų mūsų šalyje ekologinėms programoms skirta 272 milijonai eurų, metams apie 40 milijonų. Žemės ūkio ministerija keičia ir tikslus. Jei anksčiau buvo numatyta, kad ekologinis ūkininkavimas siektų beveik 13% šalyje žemės ūkio, tai dabar šis siekis mažinamas iki 9%, tai yra iki pernai metų lygio. Mūsų ūkininkai, auginantis gyvulius, retas gaminasi pašarus pats. Tai dažniau perkama paslauga. O auginantis žirgus ar kitus lepesnius ypatingos priežiūros reikalaujančius gyvūnus perka specializuotą pašarą. Kombinuotosius pašarus galima pasigaminti patiems, turint nedidelę atitinkančią ūkio poreikius liniją, sako bendrovės Margučiai atstovai. Taip pat tai idėja verslui – gaminti pašarus pagal individualius ūkininkų poreikius. Viena iš tokių jūsų parduodamų įrangų grupių yra įvairios fasavimo, transportavimo linijos, rūšiavimo linijos. Tai kokių tų linijų pas jūs yra? Pradedant nuo paprasčiausių transporterių, tai kažkiem biriem produktam, ar tai stambesniem, tai daržovės, gali tai būti bulvės, svogūnai, taip pat įranga apdorojimui skirta
tai plovimui, kažkokiu tai, jeigu tai svagūnai, tai lūkštų nuėmimui, pašalinimui ir svėrimui ir pakavimui. Kadangi esame daugiau nei 60 gamintojų atstovai Lietuvoje, tai galime pasiūlyti ir daugiau tos įrangos, tai yra pačios pašarų ruošimo, pačio projekto pagaminimo ir po to tiekimo ir fasavimo. Šiandien montuojate pašarų gamybos liniją. Iš ko jinai susideda ir kokius pašarus galima jie gaminti, kaip tai vyksta? Linija susideda iš, pirmiausiai prasideda nuo pašarų maišyklės, į kurią tiekiame skirtingi produktai, kad gauti tą paskutinį tai produktą. Šiandien pristatom Emerol gamintoją pašarų maišyklę. Jinai yra 4000 litrų talpos. Toliau už mane stovi pašarų traiškytuvas, tai jis yra 3 volų. Visas procesas prasideda čia? Taip, visas prasideda čia. Į pašarų maišytuvą galima tiekti per apačią ir taip pat per viršų. Klientas dar neišpildė iki galo pačio tiekimo, kaip jis bus, tai dar yra viskas procese. Galvojam apie paprastą juostinį transportą ir bus reikia. Iš pašarų maišyklės viskas keliauja ant didžiojo transporterio, kuris kelia pašarą į svarstyklės, link svarstyklių, kur bus kraunama į didmaišius. Dar turime vieną atšaką, kur bus traiškomi pašarai, tai yra visos šio traiškytuvų galima traiškyti visas grūdinės kultūras, taip pat pupelės, kukurūzus. Ir toliau einame. Darbas neprasideda, kol nenustatomas yra automatinės svarstyklės didmaišio. Nustatomas yra svoris, svarstyklė susikalibruoja ir tada pradeda veikti visi transporteriai. Tai šičia yra smegenis šito? Smegenis šitos linijos, smegenis taip čia. Taip, einam toliau. Užpildyti didmaišiai keliauja prie svėrimo ir pakavimo linijos. Čia turime juostinį transporterį, kuris gale turi programuojamas svarstyklės. Svarstyklės suprogramuotas taip, kad sukrautų preciziškai tiksliai. Tai pirmieji kilogramai keliauja vienu greičiu, po to sekantis vis lėtėja, kol galiausiai paskutiniai gramai įkrenta jau labai lėtai ir taip išgaunamas preciziškas pakuotės svoris. Kiek galima sudedamųjų dalių naudoti ruošiant šią įrangą pašarą? Kokie tai receptai ir labai sudėtingi gali būti? Gali tikrai būti nemažai sudedamųjų dalių. Čia, ką matome, pats paprasčiausias maišytuvas. Prie jo galima primontuoti pilnai automatizuotas svarstyklės ir paėmimo įrenginį su traiškytuvu, tai kuris jau susiprogramuoja ir paima iš skirtingų vietų tiek, kiek reikia kažkurio tai komponento. Skistų sudedamųjų dalių galima įdėti? Taip, galima įdėti skistų sudedamųjų dalių. Už manęs matote augalinių riebalų dalytuvą, dozatorių, su kurio pagalba galima tiekti į pašarą dar kažkokius tai papildomus riebalus, ar tai melasą, ar dar tai kažkokius tai skistus produktus. Tai be abejo, tai nebūtinai per šitą įrenginį galima daryti, tai galima daryti ir per tam tikras vietas pašarų maišytuvą. Žemės ūkio gamyba vis labiau automatizuojama. Sunkus darbas jau nėra ūkininko ar smulkaus verslo kasdienybė. Tiesiog reikdavo fiziškai kažkam perkraut, siūt, nešti, pakuoti. Dabar, kadangi yra trūkumas darbuotojų, ypač kaimo vietovėse, todėl žmonės nori viską mechanizuoti. Ir faktas, tai atsiliepia per kokybei. Mašina padaro dažniausiai mažiau klaidų nei žmogus. Ir žmogui tai lieka prižiūrėti. Tai ši čia, kaip matome, tikriausiai, jeigu rankiniu būdu reiktų dirbti, tai dirbtų čia koks 20 žmonių, dabar susitvarko puikiai ir dviese. Turbūt ta technika yra nuo paprasčiausios, nuo eilinio konvejerio iki gana sudėtingos ir visiškai automatizuotos. Koks tas jos spektras? Domaž gamintojas gali pasiūlyti nuo paties paprasčiausio transporterio iki robotizuotų didžiulių konvejerių. Tai
Ir nebūtinai ūkininkas turi iš karto turėti visus finansus tam dideliam konvejeriui. Galima tiesiog pirkti etapais, tobulinti. Čia aš galėčiau pavadinti kaip Lego principu viskas veikia, kai žinai, ko nori. Ir nebūtinai per vieną kartą viską susilipdai ir susikonstruoji. Tai šita technika gali būti ne tik biriems produktams, taip pat bulviam, svogūnam, kopūstam ir kitai įvairiai. Produkcijai. Matome susidomėjimą iš ūkininkų, svarsto, žiūri, skaičiuojasi finansus ir pradedama montuoti vieną po kitos panašias sistemas. Lenkijoje auginama daug daržovių, todėl šios šalies įrangos gamintojai stengiasi patenkinti savo ūkininkų poreikius. Margučiai taip pat augina savo verslą, bendradarbiaudami su kaimynystėje dirbančiais ūkininkais. Viskas pas mus vyksta paprastai labai natūraliai. Klausantis klientų ir atsižvelgianti jų poreikius. Tai mes, kadangi esame įsikūrę Margučiuose, turim netoliese esantį ūkininką, kuris ūkininkauja ir užsiema kopūstų ir bulvių verslu. Jisai augo ir mes augom, ir jam reikėjo vis našesnės technikos, todėl mums teko užduotis surasti tiekėjus ir to pasiekoje mes galime tokią produkciją pasiūlyti platesniam ūkininkų ratui. Ar daug tokios įrangos parduodate Lietuvoje, ar jaučiate poreikį jos ir kaip jūs keičiasi? Įrangos tokios, kaip kurin pakeisto darbo jėgą, žmogus darbo jėgą, poreikis vis didėja, tai šiuo metu galime pasiūlyti įrangą, kuri yra pilnai automatizuota, kurioje dirba robotai ir tiesiog tai reikia žmogaus priežiūros. Kaime trūkstant darbuotojų, įvairios technikos gamybos linijų poreikis auga. Ateityje automatizacija bei robotizacija vis labiau įsigalės. Ir ypač atokesniuose šalies regionuose, kur gyventojų skaičius mažėja, trūksta jaunų, darbingo amžiaus žmonių. Šiandien laidą baigime. Atsisveikiname ir linkime Jums gražių dienų. Iki susitikimo eteryje. Ūkininkų įvertinta žemės dirbimo ir sėjos technika Pöttinger. Horsch sėjamosios ir sunkiausiams darbo sąlygoms pritaikyti modeliai. BioEnergy LT mikrobiologiniai produktai – protingas sprendimas Jūsų ūkiui. Farmet – pažangi žemės dirbimo ir sėjos technika. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui.